2017 pakeitė daugelio gyvenimą mano asmeniškai, drastiškai pakeitė, kadangi praktiškai nuo tos dienos prasidėjo mano posūkis į politiką, į grįžimą. Buvau be galo sukrėstas, kaip žmogus ir senelis. Kai pamačiau, kad su prievarta išnešama mergaitė iš jai gerai pažįstamos aplinkos, prievarta buvo akivaizdžiai naudojama. Deja, mūsų valstybėje šitie dalykai daliai politinio elito ir kito elito dalių nelieka. Aš manau, kad vakarykštis posėdis buvo dar vienas antipolitikos pavyzdys. Žinot, mes gyvenam valstybėje, kur, sakysim, politologai nelabai žino, kas yra politika, politika nežino, kas yra valstybė. Tai mano supratimu, politika yra susijusi su viešojo gėrio kūrimu, su bendruoju gėriu. Ir viena iš to gėrio dalių yra teisingumas. Vakar betodariškai, nesiklausant į kitos pusės argumentus, aklai politiškai buvo balsuojama už tai, kad būtų atimta teisinė neliečiamybė viena iš politikų. Nors buvo sakoma, yra požymių, kad byla yra fabrikuojama, kad buvo laužomi įstatymai ir konstitucija. Seimas niekaip negalėjo suprasti, nors bandėm tą parodyti, kad į jį buvo nusišluostytos kojos, kad praktiškai mes tampam prokurorinę respubliką, policinę respubliką, o ne parlamentinę respubliką. Pagal konstituciją valdo arba tauta, arba jos išrinkti atstovai. Nieko aukščiau nėra. Iš parlamento tik tauta. Kaip su mumis elgėsi prokurorai? Žemina ir svarbiausia, Seimas šito nenori suvokti. Ir tai yra smūgis mūsų konstituciniai sąrangai. Po šito balsavimo man atėjo dar du dalykai į galvą, aš negaliu plėstis, kiti turi taip pat ką pasakyti. Kad moralė nėra šitos politinės sistemos dimensija. Garsus posakis, kurį mes prieš keletą savaičių girdėjom iš kito aukšto pareigūno, tinka vakarykštėj situacijai. Jeigu Seimas būtų moralus ir siektų tikro teisingumo, neapsidangstytų kaip Stalino ar Brežnevo laikais įstatymų arba teismais ir prokuratūros sprendimais, mes būtume kitoje moralinėje situacijoje. Bet mūsų politikai nesupranta, kad bendrojo gėrio negali sukurti amoralioje visuomenėje. Negali sukurti neteisingoje visuomenėje. Ir diktatoriai vadovaujasi įstatymu. Ir dar viena pastaba. Vakar, kaip ir sakiau, sutviskėjo visom vaivorykštės spalvom Seimas. Iš tikrųjų, tikrieji sąjungininkai yra socialdemokratai ir konservatoriai. Tai, mano supratimu, jie sąmoningai ar nesąmoningai, aš tikiuosi, kad visgi nesąmoningai, reiškia, prisideda prie valstybės to nematomo pastato griovimo. Valstybė tai nėra tie pastatai, kuriuose mes čia dabar sėdėm. Tai yra suvokimas, kad yra viešieji poreikiai, kurių kiekvienas atskirai mes negali patenkinti. Vienas svarbiausių poreikių yra teisingumas. Teisingumo vakar nebuvo. Nustebau, kad kai kurie politologai dar nežino iki šiol, kam yra teisinė neliečiamybė parlamentarams. Tam, kad su jais nebūtų galima susidoroti. Susidorojimo elementai akivaizdus. Aš tik negaliu plėstis, sakysim, kalboje gerbiamo Jono. Buvo prisakyta tiek faktų, kad jaučio odos neužtektų viską surašyti. Nesikartosiu todėl.